Kai auga bažnyčia, namai darosi ankšti. Štai kodėl užsidarė mokiniai iš baimės, dėl žydų baimės, dėl kokios nors kitokios baimės, dar buvo užsidarę. O kad bažnyčia yra gyva, tai matom, kad jau išėjo trupučiuką į lauką, į sodą. Tai jau ženklas, kad jinai užaugo ir netelpa patalpoj. Netelpa tik vienoj kokioj nors šventovėj, pavyzdžiui, kad ir Jeruzalės šventykloj. Nu, šventyklos jau nebėra, tai bet ir pristatyta kiek bažnyčių, bet vis tiek visi netelpa. Ir nesutelpa ir į centrinės valstybių šventovės. Nes bažnyčia auga ir jinai turi tą ypatingą savybę skleistis. Bet auga jinai ne pastatais, bet per žmonės ir žmonėse. Labai gražiai popiežius vakar kalbėjo charizminio atsinaujinimo dalyviams ir liepė nepamiršti trijų dalykų, kad jeigu gavot krikštą šventoj dvasiai, kad nesugalvotumėte įsidėti kišenį ir galvot, čia mano dovana, niekam jos neduosiu. Ir kaip jis paskui pamokslė sakė, kad sakė, žinot, į kišenes iš vis neverta dėti, nes iš kišenių geriausiai ištuština velnės. Tai, ką įsidedam į kišenę ir jaučiamės, kad tokie esam saugus, man priklauso, pasirodo, po kiek laiko tai išgarvoja. Šventosios dvasios patirtos dovanos turi būti dalinamos. Tik tais dalinantis dovanos auga ir džiaugsmas auga. Tik to Jėzus jau mokė savo mokinius daugindamas duoną, o dar labiau jis nori, kad krikščionis daugintų džiaugsmą, gailestingumą, tikėjimą, meilę ir dalytųsi. Dalijantis iš tikrųjų mes visi praturtėjame. Visai kaip girdėjau neseniai irgi reklamai per radiją. Sako, ką daro ten vairuotojai, vis dalinasi. Tai reiškia, krikščionis irgi turi dalintis. Dalintis gerai naujieną, dalintis Dievo dvasia, dalintis meilę. Taip pat šventasis tėvas vakar charizminio atsinaujinimo sąjūdžiu ir visiems, kas jam prijaučia, sakė, kad labai svarbu, kad visas tas tos dovanos mus padarytų jautresniais ir atviresniais vieni kitiems. Ir kad jūs įgalintų mus tarnauti. Visos šventosios dvasios dovanos yra skirtos bendruomenės statybai, bendram labui, ne privačiam naudojimui, bendram labui. Ir ypatingai į tom tarnystėm, kurias vis pažadina Viešpats toje epochoje ir toje vietoje, kur gyvena. Tai mato Evangelijos pabaigoje Jėzus sako, eikite į visą pasaulį ir padarykite mano mokiniais visų tautų žmonės, reiškia siunčia į visą pasaulį. O Morkus net užrašo, kad skelbti Evangeliją ir mokyti visą kūriniją net. Tai reiškia mūsų mintis, mūsų gyvensena, mūsų veikla, mūsų rūpestis turi apimti ne tik mano gerbuvį, ne tik mano kiemą, bet visą kūriniją. Tai, ką ypatingai apie ką skelbia ir kalba popiežius. Kad jeigu mes išmoksim gerbti visą tai, kas sukurta, mes mokinsimės gerbti save ir vienas kitą.
Štai kodėl labai graži psalmė, 103 psalmė yra parinkta būtent sėkminių dienai. Kai viskas, kai psalmistas dėkoja, tu mano siela viešpatį šlovink. Reiškia, tavo dėmesys turi būti, kad pašlovintų viešpatį. Dėkingumas, nuolatinis dėkingumas. Ir pabandu išvardinti už ką. Tai, ką tavo akis mato, tai, ką tavo ausis girdi, tai, ką tu palieti. Visa kūrinė yra nuostabus Dievo prabilimas, kalbėjimas. Kaip Paulius sakė, net ir netikintis, net ir pagonis gali atpažinti Dievą iš kūrinės grožio. Iš to, kad viskas yra. O tikinti žydas visuomet žinojo, kad tai, ką viešpas padarė, yra gera. Visa kūrinė yra gera. Bet geriausiai toje kūrinės viršūnėje yra labai gera, kai sukūrė žmogų. Žmogus kūrinės viršūnė ir jis yra kviečiamas pastebėti visą tą kūriniją, ją naudotis, ją prižiūrėti, bet pats yra šventosios dvasios šventovė. Ir tu, žmogau, šlovink viešpatį. Dievas gėrisi, džiaugiasi, dėko, grožiasi savo kūrinyje ir atnaujina žemės vietą, bet tu, žmogau, šlovink viešpatį. Jis yra vienintelis. Žinot, šventosios dvasios sekminių šventė, tai buvo sena žydų šventė, kurioje yra švenčiamas ir minimas labai svarbus įvykis. Tai įstatymo gavimas. Žydai turėjo tris pagrindinės šventės, kuriuose iš kur bebūtų turėjo pabandyti atkeliauti į Jeruzalę. Tai buvo Velykų šventės, tai šventė išvadavimo iš vergijos, iš Egipto vergijos. Buvo sekminių šventės, kai šventė įstatymo gavimą, 10 Dievo įsakymų gavimą ant Sinajaus kalno ir už tai turėjo dėkoti, visą švęsti. Ir būtent sekminių šventė, kuri 50 dienų po Velykų. Ir mes matom, kad bažnyčia švenčia Velykas, jas apvainikuodama sekminių švente, Tėvo ir Sūnaus pažado išpildymu, išliejimu dvasios ant kiekvieno kūno, kaip sako pranašas Joelis. Kad, sako, įdėsiu aš įstatymą, savo įstatymą į jų širdis įrašysiu ir jie bus mano tauta. Nebus jie kitų mokymų, bet tiesiai širdis įdėsiu įstatymą. Tai reiškia tas tikrasis įstatymas, įsakymas. Mes turim tos 10 Dievo įsakymų, o Jėzus sako, o aš jums duodu naują įsakymą, kad mylėtumėte vienas kitą, kaip aš jūs mylėjau. Taigi šito naujo įsakymo įliejimas į mūsų širdis yra įmanomas tik dėka šventosios dvasios. Nes šventoji dvasia tai yra džiaugsmas, Dievo ir Sūnaus džiaugsmas, būti kartu. O Dievas iš savo dosnumo, iš savo begalinio gerumo, nori, kad tas džiaugsmas būtų mumise. Ir Jėzus sako, aš noriu, kad jumise to džiaugsmo būtų perteklius, kad būtų gausu, kad to džiaugsmo netrūktų. Ir jis niekaip kitaip negali tai padaryti, kaip pasiūsdamas savo dvasę, šventąją dvasę į mūsų širdis. Ir žiūrėkit, kokia yra problema. Dievas gali siūsti kiek nori dvasį, gali pūsti, gali lyti, bet problema turbūt yra, ar mes norim ar nenorim. Žmogus turi tą ypatingą galę, laisvą valią, pasakyti taip arba ne. Ir mes matom, kaip puikiai žmogus dalinasi šitą galę, ypač tarpusavio santykiuose, ne? Dažniausiai sako, eik tu. Nenoriu matyti, nenoriu girdėti, nenoriu suprasti. Visai kaip
po Babelio statybos, ne? O šventoji dvasia net kitom kalbom kalbančių žmonės įgalina išgirsti. Čia yra nuostabus stebuklas. Tai reiškia ženklas, kad kokią kalbą mes bekalbėtume, bet jeigu turime šventos dvasios atvirumą šventai dvasiai, mes galėsim susikalbėti. Įsivaizduot, koks stebuklas. Mes galėsim susikalbėti, nu, nereikia važiuoti į užsienį, susikalbėti savo šeimoje. Pavyzdžiui, tėvai su vaikais, ar ne stebuklas, jums ir susikalbės. Sutuoktiniai viens kitą gali išgirsti. Įsivaizduojat? Net darbe gali prieiti vieningos nuomonės. Tai yra nuostabu. Štai kodėl labai gražiai Lukas sako, nu, apaštalų darbuose, kad davė prabilti kitomis kalbomis. Žinokit, Dievas nori duoti ir jums prabilti kitomis kalbomis. Būtent šventosios dvasios kalbomis. Meilės kalba, kantrybės, gailestingumo kalba, drąsos, tiesos, išminties kalba. Ir problema, ar mes uždėsim tą kamštį ant to butelio, ar leisim, atkimšim, kad būtume pripildyti tos dvasios, kad būtume pripildyti Dievo artumo, kad būtume pripildyti Dievo meilės. Kai šventoji dvasia prisiliečia, jinai perkeičia. Va, kaip toj pačioj psalmė sako, jeigu tu nugrėži akis, ne, nuvysta, kaip žolė, kaip gėlė, ir visi nugaišta. Ūsteli ir vėl atnaujinti žemės veidą. Labai svarbu, kad mes nebūtume taip užsidarę ir užsisklendę, kad va, mums patiems savęs pakanka. Bet jeigu mes būsim atviri, atviri Dievui, Dievas mus mokins būti atviriems vienas kitam. Ir mes matom, kad tą pirmąjį prisikėlimo vakarą mokiniai dar buvo užsirakinę duris, o sekminių dieną jie išėjo ir drąsiai kalbėjo. Ne tik kalbėjo, bet ir veikė. Juose matė tą meilę ir tą Jėzaus žodžių priėmimą žmonės. Ir tai juos labiausiai uždegdavo, tai labiausiai paveikdavo. Kad ne apkalbėti kitus, bet mylėti, priimti, atsiverti, suprasti. Ir mes esame kviečiami, ne tik per šias sekmines, bet kiekvieną dieną, dėkoti Dievui už viską. Ir tai, kad galim ištarti, kad Jėzus yra viešpats, tai, kad mes galim atpažinti kituose tas dovanas Dievo, mes turim suvokti, kad nėra ne vieno žmogaus be dovanų. Nėra ne vieno, kurio Dievas nemylėtų, kurio nepasitikėtų. Per maldą, per sekvenciją mes meldėm, kad kiekvienas turėtų bent 7 dovanas, ne? Kad nuplautų, užgydytų ir sako, daug dorybių atpilas, siūsk tas 7 dovanas, bent 7. Taigi, krikščionis turi turėti mažiausiai 7 dovanas. Taip, kad jūs nesakyt, ai, aš nieko nemoku, nieko nesuprantu, nieko nesugebu, nieko panašaus. Šventoji dvasia, žiūrėkit, kokius darbus daro, bet mes turim sakyti, taip viešpatie, veik manyje, gyvenk manyje, dek manyje. Ir darom tuos darbus, kuriuos tu mane paskatyti. Vieną išlovinimą, vieną į gailestingumo darbus, kitą į mokymą, kitą į būti gerų tėvų mama, dar kitus vadovauti, dar kitus prekiauti. Žiūrėkit, kiekvieną, tik jūs atraskit tas dovanas, tą potenciją, kurią viešpats nori jums pažadinti. Ir jinai kuria šventoji dvasia
vienyje visus, įvairias tautas, įvairias dovanas, įvairius žmonės ir gimdo ir vienybę, ir gimdo skirtingumą. Atsiminkite. Tas skirtingumas yra reikalingas Viešpačiui. Todėl mes nenustatinėkim ribų. Jeigu nepasikeisi ir nebūsi toks arba tokia, kokia aš noriu, aš su tavim negyvensiu. Kad tokių dalykų nebūtų. Arba aš nedraugausiu, kaip vaikai sako. Ai, tu man neišpildai mano norų, tai aš nedraugausiu. Ane? Tai va, Viešpats nori, kad mes būtume atviromis ausimis, akimis, rankomis, širdimi, kojomis ir gyvenime. Tai yra meilės stebuklas. Jūs, mėly vaikai, žiūrėkit, šiandien regimu būdu priimsit pačią meilę. Jums meilė asociuosi, žinai, su jūsų tėvais, su jūsų pavyzdžių tėvų, bet šiandien jūs priimsit patį Jėzų pirmą kartą. Jėzau, ar tu skanus? Ledai skanesni, saldainiai kartais taip pat. Bet tas tikrumas Jėzaus išdrįsta ateiti jūsų širdis ir gyvenimus. Sako, aš noriu būti tavo draugas, noriu būti su tavimi. Ką tu į tai atsakysi? Nuo mūsų mažų pasakymų taip prasideda dideli dalykai. Todėl linkiu jums iš tikrųjų būti atviriems. Atviriems Jėzui ir atviriems jo žodžiams. Ir paklusniems savo tėvams. Amen.